laisvalaikio ir poilsio parodoje Adventur 2023. Tai yra jubiliejinė 10-oji paroda ir mes su savo jubiliejum taip pat čionais. Mūsų 690, 10 metų jaunesni už Vilnių, tačiau tikrai žavus. Šiandien Vilnius švenčia 700 metų jubiliejų. Ukmergėgi pasitinka 690 metų sukakti ir kviečia visus atvykti į Ukmergę, iš naujo ją atrasti ir šokti į kultūros rock'n'rollą. Visus metus, kiekvieną mėnesį, vyks nuostabus ir nepakartojamas renginys, perkusijų festivalis, nepakartojama miesto šventė ir pirmasis pasaulio ukmergiečių suvažiavimas. Todėl kviečiu visus domėtis 690 Ukmergei programa ir ieškoti jūsų širdžiai patinkančių renginių. Atsivežėm šiandien visą tai, ką turim gražiausia, taip pat visą jubiliejinę programą, visą tai pristatome praeiviams, kurie tikrai domisi. Atsivežėm jautį, kuris yra mūsų šių metų jubiliejaus dalyvis, visų renginių palydovas. Ir šioje parodoje yra traukos centras, kadangi visiems labai įdomu, kas tai yra. Ir visi pas mus eina žiūrėti ir klausinėja, ir mes visiems pasakom, kad tai yra šventinis jautis, tai yra mūsų herbo simbolis. Ir visus kviečiam atvykti į Ukmergę, kartu švesti ir rock'n'rolluoti su mumis. Netgi jubilieniais metais mūsų herbo simboliai šoka rock'n'rollo ritmu.